parduosiu, šitą raną pravažiuoju, duosiu Mindaugui tada. Ir tada žiūrėsim, jeigu liks man laiko, tada keisim tada penki, nes čia kimba, karočia. Aišku, vis leikai tai tokie. Sakau. Thank you.
Yeah.
Sėkmės tau. Tau sėkmės. Man ką. Man tai žaibys visą laiką. Man ir. Yeah.
parodyk, nes aš nematau, kur važiuot. Gerai. Išsileidžiau, bus labai į vidų, nutempę kelis kartus, atrodė, kad žinai, nu, taip. Man vienas dalykas, kai tu sustartuoji, tarkim, pirmu, prop, atleidi gazą, atrodo, ta mašta naktį sukimba, jeigu jis į antrą, tada, uop, toliau, žinai. Labai šoka į priekį, gerai. Toks gaunasi tarpas, taip vis. Atlaikė. Top 3-2 dan. Top 16 susitiksim arba su Laurinkum. Arba su Deiviu. Apatiniai. Alu. Yra. Žinau, kad mėgsti, bilet, va čia žinau, kad yra. Aha, nelies. Vaikas savo arenai važiavo su savo mašina, nu jau čia sunku, žinai.
Pirmą kartą pramečiau bėgį, kur va prieš Vaikį važiuojant. Pirmas dar, garočiau, antras važiuočiau, ne. Bet čia tai tu pirmą išsukai ir antrą jungi anksčiau, o kai lyg